Sveiki, ekspertai live tiesiogiai laida 2+. Aš esu Audrius Nakas, šiandien yra 2024 metų balandžio antra diena, gaila, ne pirma diena. Visus su praėjusiam gražiom šventėm, su prisikelimu, kaip matote, mes irgi po prisikelimo praktiškai prisikėlėme. Laida bus neilga, tačiau keli svarbus pranešimai turės šiandien nuskambėti. Taigi, pirmiausia pradedu nuo to, jog paskelbėme naują apklausą. Ekspertai EU tinklalapyje nedidelė apklausa, įvadas į tolesnės varžybas prezidento rinkimuose. Ir mes klausėme, kuris būtų pusė velnio, štai ką tik paskelta apklausa. Pacituosiu, šiuo metu prezidentūroje šeimininkauja pirmoji valstybės ponė Diana Nausėdienė ir jos sutuoktinis gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda. Ar šeimininkaus toliau parodys prezidento rinkimai 2024? Ekspertai EU kviečia sudalyvauti apklausoje ir pareikšti savo požiūrį į esamus kandidatus siekiančius valstybės vadovo pareigų. Štai ką tik prasidėjo apklausa. 57 balsavo, perklausiu perkrausiu puslapį, gal bus kelis daugiau, jau 60 balsavo. Kol kas pirmauja Eduardas Vaitkus 90% balsų, Giedrimas Jeglinskas 1 balsas, Mazuronis 0 balsų, Nausėda 1 balsas, Šimonytė 0 balsų, Remigijus Žemaitaitis net 2 balsai, Žalimas 0 balsų. Aš pasakysiu taip, aš tikrai būčiau balsavęs už Žalimą, bet jeigu aš būčiau balsavęs už Žalimą, ir būtų tik vienas balsas už Žalimą, visi pasakytų, taigi Nakas čia balsavo už Žalimą. Na taip, todėl aš už Žalimą nebalsavau. Šį kartą aš balsavau už Giedrimą Jeglinską. Ir už tai jis turi vieną balsą. Taip kad kviečiu dalyvauti šioje apklausoje, mes jas skelbsime kelias dienas. Šiaip norėčiau, kad būtų surinkta kritinė masė tų balsuotojų, tai yra apklausa bus prestižinė tuo atveju, jeigu bus 1001 balsas, taip aš bent jau skaičiau jau tose prestižinėse balsų skelbimo ir skaičiavimo agentūrose, reitinguose visose 1001. Tai va čia, kai bus 1001, mes gausim rezultatą. Na, akivaizdu, kad kol kas Eduardas Vaitkus tokį įdirbį yra padaręs mūsų tinklalapį, portaluose ir visur kitur, kad na, sunkiai sekasi kam nors jį veikti. Tačiau tikėkime blaivių protų. Tikėkime blaivių protų, mes tikime ir jūsų blaivių protų, todėl aš manau, kad rezultatas turėtų išsilyginti per šias kelias dienas, kol mes pasieksime kritinę masę 1001 balsą ir tada apklausa bus labai prestižinė. Labai prestižinė, aš galėsiu sakyti ir mano kolegos sakys, tai prestižinė apklausa, ar dalyvai toje prestižinėje apklausoje. Ir atsakys tada žmogus, taip, aš dalyvavau prestižinėje apklausoje, arba žmogus atsakys, ne, nedalyvavau, oi, kaip gaila, nedalyvavau prestižinėje apklausoje. Taip, o dabar mano minėti du svarbus pranešimai. Vienas pranešimas susijęs su iki šiol, jau beveik 10 metų, taip ir nesugebėjusi startuoti klubų. NKVD klubų. NKVD klubas dėja dėl įvairiausių priežasčių iki šiol nestartavo. O kitas labai svarbus klausimas, tai be abejo ekspertai EU finansuotojai. Kas finansuoja ekspertai EU ir kas finansavo ekspertai EU prieš 10 metų. Tai aktualūs klausimai ir Seimo nariai domisi šiais klausimais. Apie tai dabar ir pasižiūrėsime. Taigi, apie nestartavusi NKVD klubą ir apie tai, kasgi finansuoja ekspertai EU. Mėly laisvos Lietuvos žmonės, noriu jums perskaityti informacinį pranešimą. Informuojame, kad populiariausia NKVD klubo dansa virš prezidento atidarymas ir vėl nukelia. Praėjusį savaitgalį klubo nepavyko atidaryti dėl visuotinės mirusiųjų pagerbimo šventės, o šį penktadienį mes ir vėl neapsižiūrėjome. Klubo atidaryti negalime, nes patys išėjome į klubą.
Juk į Vilnių atvažiavo Robertas Lenkė, Monaliai. Nes patys išeiname į klubą. Juk į Vilnių atvažiavo Robertas Lenkė, Monaliai Kumerys, kuris šį vakarą rengė įspūdingą muzikos ir lazerių šou. Kviečiame visus į svečius pas Lenkę. Bet kitą savaitgalį NKVD klubas tikrai startuos. Nervintis, kad jau kelis kartus klubo atidarymas yra atidedamas, yra tikrai neverta. Nes juk ir laisvės laivo dujos irgi, taip sakant, laukia savo vamžio, kurie iki šiol nėra, nors dujos jau ir atpigo. Taigi, iki greito susitikimo, kitą savaitgalį. Thank you. Klausė Vilija Aleknaitė Bramikinė. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Pone Bakai, prieš tapdamas politiku, jūs buvote žinomas kaip portalo ekspertai EU steigėjas ir vadovas. Noriu priminti ir kolegom, ir visiems, kad šis portalas nekartą buvo paminėtas valstybės saugumo departamento ataskaitose, kaip veikiantis prieš Lietuvos Respubliką ir jos interesus. Dar daugiau praėjusį lapkritį kriminalinė policija atliko kratą šito portalo patalpose dėl kriminalinių veikų, konkrečiai dėl pornografinio turinio ir jo platinimo. Aš suprantu, kad jūs galit pasakyti, kad tai nesusiję su nagrinėjimu klausimu arba kad jūs atsiribojate. Bet aš klausiu vieno vienintelio dalyko. Kas finansavo tada, kai jūs teigėte šitą portalą, jo veiklą? Iš kokių šaltinių tai buvo daroma? Aš nemanau, kad čia reiktų kažkokios specialios tyrimo komisijos. Jūs galite tiesiog pasakyti, nes kyla įtarimų, kad jeigu tie šaltiniai buvo atitinkami laikas, tai jūs galite būti pažeidžiamas pats. Ačiū. Aš manau, kad jeigu jūs norėsite, jūs galėsite tuos atsakymus gauti. Tuo metu, kai portalas buvo steigiamas, tai gerokai daugiau nei 10 metų, jis skaitė tame tarpe ir jūsų kolegos, tai buvo visuomenininkų iniciatyva, žurnalistų įsteigtas portalas. Jis buvo kuriamas pradžioje savanoriškais pagrindais ir aš nesu šitos portalus susijęs mažiausiai 8 metus. Tai ne komisijos tyrimo išvadų dalis. Jeigu apie Vytauto Bako asmenį norit, tai čia kitas dalykas. Thank you. Štai taip, apie NKVD klubą daug nekalbėsiu, nes čia tikrai mano asmeninė ir Šarūno Puidoko asmeninė kaltė, jog klubas iki šios dienos netidarytas, tai tą klausimą palikim, tiesiog mes konstatavom, mes prisipažinom, iki šios dienos NKVD klubas vis dar netidarytas. O štai dėl antros dalies video aš norėčiau šiek tiek pakomentuoti, lengvai pakomentuoti. Abramikienė atrodo taip, tos moters pavardė, žinoma žmonių partijos. Amžina, galima sakyti, žmonių partijos atstovė Seime. Jis teigia, kad Vytautas Bakas, dabartinis Seimo narys, buvo steigėjas VŠI ekspertai EU ir vadovas. Taip, steigėjas jisai buvo, būtent tai buvo Vytauto Bako idėja įsteigti viešąją įstaigą. Todėl, kad mes kaip visuomenininkai grupelė teatralų veikiame visiškai neformaliai. Iš vienos pusės tai buvo didžiuliai privalumai tokio veikimo būdo, iš kitos pusės, na, aišku, kažkokia vykdyta administracinė su pinigais susijusia veikla buvo neįmanoma. Taigi Bakas pasiūlė, mes gražiai bendradarbiavom, tuo metu jis vadovavo profsąjungai pareigūnų ir buvo įsteigta viešoji įstaiga. 6 žmonės buvo steigėjai. Bet jis niekada nevadovavo portalui. Niekada. Tai yra tiesiog netiksli informacija pas Abramikienę, tą Landsbergių bendruomenės atstovę. Niekada.
Toliau Abramikienė, Aleknaitė Abramikienė sako, kad ekspertai EU portalas buvo nekarta paminėtas VSD ataskaitose. Tai mes kreipsimės į Abramikienę, kad jinai pateiktų tuos nekarta paminėtus atvejus. Nes mano žiniomis tai buvo padaryta vienintelį kartą, skelbiant 2016 metais VSD ataskaitą už 2015 metus. Tada buvo paminėta. Taip. Tada aš, Zigmas Vaišvila, mes kreipėmės į Valstybės saugumo departamentą po to paminėjimo, po mūsų pavardžių, ekspertai EU pavadinimo paminėjimo ir paklausėme apie tą grėsmę. Ir mes turime oficialų Valstybės saugumo departamento vadovo raštą, Dariaus Jauniškio, kad jūs tikrai nesate grėsmė, čia tiesiog toks, vat, tiesiog jūsų pavardėmis paspalvojame. Taip, kad Abramikienė tegul nespekuliuoja to klausimu, jeigu nori kažkaip paniekinamai mus parodyti, esą mes buvome paminėti. Buvome paminėti, bet kartoju, turime raštą iš karto saugumo departamento vado, kad mes nesame grėsmė. Ta reikėtų žinoti Seimo nariai, tai Aleknaitei Abramikieniai. Reikėtų žinoti. Taip pat Aleknaitei Abramikieniai reikėtų žinoti 2018 metų Jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto sprendimą Lietuvai, kad apskritai visas pavardės iš šitų visų Valstybės saugumo departamento ataskaitų, šitų gražių pasakėčių, pašalintų, nedelsant pašalintų ir daugiau niekada jokių pavardžių neberašytų. Apie grėsmės pasakotų, bet be tų pavardžių. Taip ir padarė Valstybės saugumo departamentas. Nuo to karto, nei karto, jokios pavardės nebuvo minimos. Tačiau mūsų pavardžių ir ekspertai EU pavadinimo iš tos ataskaitos iki šiol neišėmė Valstybės saugumo departamentas. Iki šiol nėra įvykdyta Jungtinių tautų žmogaus teisių teismo direktyva, tai pavadinkim. Negerai nevykdyti teismų sprendimų. Bet čia jau reikia kreiptis į Valstybės saugumo departamentą, kodėl jie taip daro. Taigi su tuo viskas aišku, su mūsų veikla prieš valstybę. Abramikienė Aleknaitė dabar turėtų turėti daugiau informacijos ir tegul pasidomi šitą politikę Jungtinių tautų žmogaus teisio teismo žmogaus teisio komiteto sprendimų. Derėtų pasidomėti, nebūti berašiai. Tokia, kaip jin dabar atrodo. Beje, dabar vyks rinkimai į Europos parlamentą. Labai rekomenduoju, ekspertai EU taip pat YouTube kanale skelbė advokato profesoriaus Stanislovo Tomo video laidų ciklą apie beprasmybę. Visišką beprasmybę apie Europos parlamento narius iš Lietuvos. Ir jau yra paskelbtos, vat ką tik paskelbta pirmosios beprasmybės antroji dalis apie Andrių Kubilių. Buvo Andriaus Kubiliaus pirmoji dalis, dabar šiandien Andriaus Kubiliaus antroji dalis ir taip eis visi parlamentarai. Ką šitie veikėjai, tokio lygio kaip Aleknaitė Abramikienė, nuveikė per 5 metus, gaudami mažiausiai 20 tūkstančių eurų į kišenę, be visų kitų priedų. Dar tiek sudarytų turbūt. Ką jie nuveikė Lietuvai? Labai prasmingi Stanislovo Tomo pastebėjimai, labai rekomenduoju pasižiūrėti, tikrai pakelsite nuotaiką. Ten toks nerūstus video, linksmas video, bet vien su faktais. Apie visus tuos nusišnekėjimus tokio lygio kaip Abramikienės, vat, apie Kubilių labai geras video. Pasižiūrėkite. Taip. Dėl pornografinio turinio. Taip, krata, ekspertai EU studijoje, ten, kur mes esame, nes ir daugiau kas yra įsikūręs, tiek ir susijusiuose būtose, kuriuose gyvena žmonės susiję su ekspertai EU. Ir ne tik, kurie buvo susiję su ekspertai EU. Kratos buvo padarytos ir pas tos, kurie nieko bendro neturi su ekspertai EU, išskyrus labą dieną ir viso gero. Taigi buvo padarytos kratos, atimta brangi technika, galybė technikos išnešta, iškratyta viskas, tokia netvarka padaryta, išgazdinti maži vaikai. Nuo to karto
iš policijos mes neturim jokių ženklų, išskyrus tai, kad jie kratą darė 2023 metų lapkričio viduryje, tai jie dar sausio viduryje šių metų maždaug paskelbė, kad mes kaltinami dabar ne tik pornografijos klaida, bet ir prostitucijos tinklų kūrimų ir kūravimų, bei sprogmenų, bombų, granatų, nežinau ko, sandėliavimo, aš taip supratau. Patys rimčiausi nusikaltimai, vieno dar trūksta punkto, galėtų įrašyti, tai narkotikų platinimas, stambių mastų. Aš rašyčiau vis tik stambių mastų, nesismulkinant. Taigi, mes neturim žinių iš policijos jau kiek mėnesių, o nusikaltimai labai sunku. Šia nekyla Aleknaitei Abramikiniai papildomų klausimų. Dabar, jeigu Aleknaitė Abramikinė nori susipažinti su ta pornografija, štai yra publikacija, aš atsidariau prieš pat, kam pelninga pornografija Lietuvoje. Kokios pareigos ir pavardės tų asmenų? Štai čia matot vieną asmenį dešinėje, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, dabar Laisvės džiaugsmo partijos atstovas prezidento rinkimuose. Ir štai čia žemiau vat, yra publikacija apeliacija, pornografija nedaro žalos Lietuvos vyriausybei. Va, mato, čia perspėjimas yra. Abramikinė Aleknaitė turėtų apsidaryti, kad vaikučių aplink nebūtų, kai jinai norės pasižiūrėti. Čia reikia paspausti taip. Na ir būtent čia ir yra šita publikacija, būtent šita publikacija, dėl ko ir pradėtas ikiteisminis tyrimas. O šioje publikacijoje nieko daug ypatingai nėra, išskyrus tai, kad buvo patalpintos visos nuorodos, na ką visos, visų nepatalpinsi. Tokios kelios nuorodos su pornografija. Dabar visą tai užblūrinta jau. Kai jau skandalas kilo, tai mes jau ir užblūrinam, nes prasmės nebėra laikyti neužblūrintų šitų reikalų. Štai čia, kur užblūrinta, visur yra gera, smagi pornografija ir Aleknaitė Abramikinė paspaudus ant šitų nuorodų pateks tiesiai į šaltinius. Na, čia vat matot nuotraukas. Kitokia pornografija, trys teisėjos, Bagzevičius. Taigi, Aleknaitė Abramikinė būtinai turėtų susipažinti su šia publikacija, būtinai turėtų susipažinti, kad praplėstų akiratį tiek apie tai, kaip sekasi tirti šitą pornografiją, tiek ir apskritai, kas tai yra pornografija, kodėl jinai reikalinga, kodėl Lietuvoje pornografija yra platinama, laisvai, visiškai nežabojama, kodėl Lietuvos radio televizijos komitetas ar komisija, aš vis painioju, kuriai vadovauja, net neapsiverčia liežuvis pasakyti, aktorius Rimantas Bagdzevičius nežaboja tos pornografijos ir ją gali laisvai matyti vaikai. Nors būtent šita institucija, kurios vadovas skiria Seimas, tokia kaip Aleknaitė Abramikinė, ir turi rūpintis kontrolę tokių institucijų, kurios nesirūpina, nors tai yra jų pareiga, kad pornografija nesklystų ten, kur papuola. Turbūt kiekvienas saugas pasakys, kad nu, kam reikia, kam nereikia tos pornografijos, na, tai yra iš principo geras dalykas turbūt. Tokia ir Aleknaitė Abramikinė, greičiausiai, pasinaudoja pornografijos paslaugomis, jeigu taip galima pasakyti, bet taip jau priimta tokie įstatymai, kad asmenys iki tam tikrų metų neturi to matyti ir jie neturėtų turėti prieigos. Ir tuo turi rūpintis institucija, kurios vadova skiria ir finansavimą nustato, būtent va tokia kaip Aleknaitė Abramikinė. Abramikinė Aleknaitė. Taigi, tegul jinai pasiskaito tą publikaciją ir sužinos tai, ko klausė Bako, bet Bakas negalėjo atsakyti klausimą, o kasgi finansavo. Iš dalies Bakas buvo teisus. Mes kaip visuomenininkai veikiam ir mūsų niekas nefinansavo. Mes dar turbūt tada, kai pradėjom, tada jau buvo pedofilijos ir žudimų istorija. O pedofilija, tai toks dalykas kaip Aleknaitė Abramikinė tikrai žinomas yra, ne, nes turit ir savo gretose žinoma pedofilą Bartoševičių, galimai pedofilą, galimai, galbūt tai ne pedofilas, bet susijęs su pedofilinėm istorijom. Tai būtent tada, kai buvo įsteigta viešoji įstaiga, tada buvo pirmosios aukos, ekspertai EU, žmonės aukojo, nes mes labai buvom neabejingi tai pedofilijos ir žudimų istorijai. Bet tada prasidėjo mūsų veikla tokia, sakykime, finansinė. Ir tada, kai Bakas įsitraukė, buvo tarp steigėjų, atsirado ir rėmėjai, kurių Bakas nepaminėjo, o aš paminėsiu, Abramikinė Aleknaitė, jeigu norės,
galėsi mus kreiptis, aš parodysiu įrašą su tuo pagrindiniu rėmėjo, kuris tada buvo. Tai buvo Vidmantas Jonika, milijonierius, verslininkas iš Žemaitijos. Gyvulių ūkį turi didžiulį jaučių, dar ten kažką. Tačiau, toks, sakyčiau, Karbauskio lygio, tik tai gal nežinomas taip kaip Karbauskis Lietuvoje. Aš manau, kad jie ten nelabai. Tai jis kurį laiką finansavo. Aš galėčiau pasakot labai ilgą istoriją Aleknaitį Abramikinį apie ekspertai EU, kas atsitiko, kokios kriminalinės istorijos. Kaip vienas iš mūsų buvusių narių buvo išmestas per langą. Na, liko gyvas, bet sveikata sutrikdyta. Labai daug galėčiau pasakoti. Galėtų pasidomėti Aleknaitė Abramikinė, galbūt jinai padėtų kažkokį postumį padaryti Lietuvos teisėsaugoje. Totaliai korumpuotai, kaip aš sakau, Lietuvos teisėsauga, tiksliau, generalinė prokuratūra, aš nekalbu apie visus prokurorus, nepykit prokurorai, aš kalbu, jūs puikiai žinot, apie ką aš kalbu. Taigi, generalinė prokuratūra yra pagrindinis Lietuvoje valstybinio kriminalinio pasaulio buferis iki šios dienos. Ir čia, pavyzdžiui, jeigu bus kažkada Lietuvoje koks vadovas, tai būtent jis šitą vietą pirmiausia turėtų perlaužti, ko niekam nepavyko per dešimtmečius. Taigi aš labai daug galėčiau Aleknaitį Abramikinį papasakoti. Duomenys nėra slapti, nėra įslaptinti, bet aš matau, jinai labai labai daug ko nežino. Tai toks mano kreipimasis improvizuotas gavosi į Aleknaitę Abramikinę, kuri domisi, kasgi finansavo ekspertai EU. Beje, Abramikinė irgi galėtų finansuoti ekspertai EU dalį savo nemenkos algos, skirdama Ukrainai, savaime suprantama. Man įdomu, kiek jin aukoja kiekvieną mėnesį Ukrainai, bet dar nedidelę dalelį ir ekspertai EU veiklai. Patikėkit, mums pinigų niekada nebūna per daug. Niekada nebūna per daug, mes kaip vienuoliai gyvenam ir išsilaikom. Mūsų toks principas. Mes nieko nesiskundžiam, bet žinot, automobiliai genda, technika banditai išneša, reikia naujos ir taip toliau. Štai visi mūsų žiūrovai ir skaitytojai padeda mums vykdyti savo veiklą. Ir tai tampa bendra veikla, nes padeda ne tik pinigais, ne tik palaikymu, ne tik kritika, viskuo padeda. Jeigu aš pradėčiau Aleknaitį Abramikinį įvardint, nemažai išvardinčiau, galiu tą padaryti. Pakviest Aleknaitį Abramikinę arbatos podeliui ir jinai paklaustų, kas jai būtų įdomu ir aš jai viską papasakočiau. Todėl, kad mūsų veikla neturi absoliučiai jokių paslapčių. Tai tiek, matau, yra čia prisijungęs ir ekspertai EU visuomeninių ir politinių procesų skyriaus vadovas Šarūnas Puidokas. Tai tebūnė jisai padeda tašką mūsų šios dienos po prisikėliminėje laidoje. Sveika, Šarai. Labą dieną su šventom velykom. Kristus prisikėlė, iš tiesų prisikėlė, aleliuja, aleliuja. O Abramikinė, nu, man atrodo, be specialios tyrimo komisijos nieko nebus. Jinai reikalinga tiek mum, tiek jai, kad sudėtų visus taškus. Gal ir klausimų nekils. Nu, šitai bendruomenės nariai visą laiką bus klausimai. Jinai, man atrodo, fanatiškai įtikėjusi į demokratijos vertybės ir Landsbergių bendruomenės vertę Lietuvos istorijai ir kaip pažangę. Tai nieko su ją nebepadarysi. Šitie žmonės neturi jokios savikritikos. Jie nepažįsta aplinkos, kurioje jie gyvena. Užsidarė į savo dėžutes kažkokias tai ir labai vengia bet kokios išorinės įtakos. Ir čia yra jų baisi tragedija. Jiems labai bus skaudu, kai ta išorinė įtaka pralauš jų, reiškia, tas vidinės sąmonės visas. Kai jų vertybės jiems patiems žlugs, jiems tikrai bus labai skaudu, kai Kristus prisikels iš tikrųjų. Nu, tai man kaip Vaitkui sakyti, reiškia, taškas, viską pasakiau, aš baigiau ar dar ką. O, gerai.
Sakyk, kaip Vaitkui, taškas, how, atsimeni, buvo tekstas, how, aš viską pasakiau. Aš viską pasakiau. Čia buvo Motiekos tekstas iš Šepos teatro, how, aš viską pasakiau. Taip. O tai ką taip trumpai šiandien, ar ką, viskas daugiau žinių yra? Nu, klausyk, Šarai, ne kiekvieną dieną prisikelinėjam. Turėktų... Ne, šiandien tikrai labai sunkus oras yra, toks lėgis, kad galva skauda iš tikrųjų. Bet labai gražus oras. Mes prisikėlėm, tai svarbiausia, rytoj jau įeisim į ritmą. Aš dar kartą raginu visus ekspertai YouTube žiūrovus nepatingėti nueiti į ekspertai EU tinklalapį, vat pamatyti štai šitą publikaciją, kuri vadinasi, kuris būtų pusė velnio. Ir čia yra apklausa, vat ką tik pradėta, jau balsavo 89, čia 8 kandidatai, kurie surinko parašus. Nėra tik tai Verygos, kadangi jis atsisakė Vėgėlės naudai, tai už tai ne 9, o 8. Ir balsuokite, reikia balsuoti, reprezentatyvi apklausa, kai bus 1001 apklausa ir baigsis raginu išsakyti savo nuomonę. Šiandien mes baigiam, linkime jums viso ko geriausio, oras gražus, geriau eikite visi pasivaikščioti arba pasėdėti kur ant soliuko, kuris ten gyvenate. Geros jums nuotaikos. Viso gero. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė. Or WFMT.com. Those are your two ways to connect with us this morning. And